pokalbis su dienos svečiu. Rezo radio programoje prasideda laida pokalbis su dienos svečiu, o šiandieną studijoje pas mus svečiuojasi žurnalistas, rašytojas Svajūnas Sabaliauskas Geladonis. Sveiki, Svajūnai. Sveiki, gyvi. Na, pirmiausia, pradėkime mūsų pokalbį nuo pasveikinimo, leis pasveikinti nuo manęs asmeniškai, nuo RS2 radio stoties už tikrai gausybę nuopelnų, netrukus paaiškinsiu klausytojams, kokie tai nuopelnai. Taip, ačiū labai. Taip, na, o dabar visiems noriu pagarsinti, kas galbūt nežino šios informacijos, jog Radviliškio miesto šventėje už nuopelnus Radviliškio krašto ir knygas Rūta Staliliūnaitė, aš esu Barbora, atsiminimai apie senos karalienį ir atviri pokalbį su Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatais, Svajūnui Sabaliauskui Geladoniui buvo įteiktas Radviliškio rajono savivaldybės mero padėkos ženklas. Už nuoširdų ir išskirtinį darbą, kuriant knygą Rūta Staliliūnaitė, aš esu Barbora, atsiminimai apie legendinę senos karalienę. Rašytojas šiais metais buvo įvertintas prestižinė Vytauto Getgaudo premija. Ir šie metai kūrybinio pripažinimo metai. Taipogi rašytojui Lietuvos Respublikos kultūros ministerija suteikė meno kūrėjo statusą, o Kauno miesto savivaldybė skyrė burmistro Jono Vileišio medalį. Na, išties šie metai pripažinimo metai, dar kartelį džiaugiamės kartu, Svajūnai, su tavimi, sveikinimai. Na, o apie pastarąjį burmistro Jono Vileišio medalį, ar jie jau turi rankose? Aš žinau, kad jis yra skirtas, dėl to galiu drąsiai tai teikti ir pirmą kartą ta informacija praslydo Radviliškio miesto šventėje ir kai šią informaciją jau tada jau nebeslėpsi, kad nežinai. Tai šitą medalį turėčiau turėti 17 dieną šio mėnesio Maironio literatūros muziejuje, tai bus ketvirtadienis. Žiūriu į kalendorių, taip, dar po savaitės. Taip, po dar po savaitės ir tada aš jau turėsiu medalį rankose. Na, tikrai labai smagu. Taip, Svajūnai, na, paprašysiu, papasakok apie savo parašytas knygas šiek tiek ir kaip jos gimė. Na, turbūt reikėtų kalbėti apie pastarųjų metų knygas, tai atsiminimų knyga apie Rūtą Staliliūnaitę. Šiek tiek buvo anonsuota prieš metus laiko. Taip, mes šiek tiek būtent apie ją kalbėjome išsamiau dienos svečio laidoje, bet dabar galbūt trupučiuką vis tiek trumpai priminkim. Tai atsiminimų knyga, ji buvo ir vakar prisiminta Radviliškio miesto savivaldybės bibliotekoje. Taip pat pristatyta ten buvo knyga ir nacionalinės premijos laureatai pokalbiai su jais. Atsiminimų knyga, na, tradicinė atsiminimų knyga, kurioje yra ir eilėraščiai, ir žmonės, kurie pažinojo Rūtą Staliliūnaitę, apie 70 tekstų. Tai nemažos apimties kūrinys, kuriame yra kompaktinė plokštelė. Žmonės, turėdami tą knygą, gali užsidėti kompaktinę plokštelę, kurioje Rūta Staliliūnaitė daugiau nei 2 valandas skaito poeziją, Vytauto Landsbergio alegorinę pasaką, mažeikiečių literatų kūrybą. Tai buvo šita knyga, kuriai atsiradus gimė ir kita pokalbiai su nacionalinės premijos laureatais. Na, čia trupučiuką noriu įsiterpti. Įsivaizduoju, kiek reikėjo pakalbinti žmonių, surinkti medžiagos, jeigu kalbant 70 sudėta. Dar nežinia, ar visi jie papuolė į šią knygą, visi atsiminimai. Kai kurie žmonės iš karto atsisakė, nes, tarkim, sako, aš nemėgau Rūtos Staliliūnaitės, nors kartu dirbo. Ir buvo ir tokių atvejų. Buvo, nes visi žmonės yra žmonės. Na, nesurasime turbūt ne vieno žmogaus, kuris sakytų, kad labai patinka visiems. Na, pradėkim, ar prezidentas, ar premjeras, ar miesto meras, nesvarbu, kas vieniems patinka, kitiems ne. Taip pat kai kurie tiesiog nepateko, nes kartojosi. Jų pasakymai kartojosi. Pasakymai, ne? Nes jeigu ten tie patys žmonės apie tą patį įvykį iš jos gimtojo Pašušvio, tai, na, negali būti knyga vien tik tai skirta gimtajam miesteliui. Taip pat negali būti vien tik apie teatrą ir apie vaidmenis. Todėl labai rašydamas knygą, sudarinėdamas, kai kas klausė, sako, taigi žmonės tau nešia atsiminimus. Na, šiek tiek susidarimas yra kitoks. Tu kalbini žmonės, arba kurie taip ir patys parašo, bet tu dėlioji paveikslą nuo iki. Tu iš kaip mozaiką liptai to žmogaus, na, portretą. Kai kuriuose kitose atsiminimų knygose būna
nesudėta vienas apie ratus, kitas apie batus, trečias dar kažkas, bet apie tą patį žmogų. O čia būtent aš stačiau paminklą ne aktoriai, nes tai ne teatrologinė knyga, o aktoriai žmogui. Tai ir kai buvo recenzija viename iš interneto portalų, būtent ir buvo pasakyta, kad tai yra pastatytas paminklas žmogui, žmogiškai Rūtai. Na ir čia klausantis, įsivaizduoju, kad dalis to darbo nesimato toje knygoje, vat kaip minėjai, kai tai kartojasi faktai, bet juos pakalbinti reikėjo vis tiek taip, surinkti tą informaciją, ar ne? Treji praktiškai beveik treji metai buvo ir, na, pusmečiui geram praėjus po Rūtos Staliliūnaitės mirties, atėjo mintis, kad reikia sudarinėti šitą knygą. Kaip ir sakiau anksčiau, kad, aišku, buvo toks pasipriešinimas, kaip čia šiaulietis, nes tuomet aš buvau Šiauliuose, gali sudarinėti knygą apie Rūtą Staliliūnaitę, kad Kaunas kaip ir turėtų padaryti. Aš argumentuotai pasakiau šitiems pseudokritikams, kad jeigu ką, tegul pasižiūri, kad Rūtą Staliliūnaitė yra gimusi Šiauliuose. Na, vat. Tai čia buvo toks argumentas, prieš kurį jau niekas nieko negalėjau pasakyti, jo labai, kad aš iš Radviliškio, o jie gyveno Pašušvy, visas vasaras praleisdavo, tai daug artimesnis aš jai negu kai kurie kauniečiai. Apie kitą knygą šiek tiek. O kitą knygą nacionalinės premijos laureatai, pokalbiai su jais, atviri pokalbiai, taip vadinasi, jeigu iš tikrųjų. Buvo sumanimas, nes taip pat, na, buvo pokalbių knygų ir iki šitos, ne viena ir ne dvi išleistos, bet tokios kaip nacionalinės premijos laureatai, arba tarkim vyriausybinės premijos laureatai, arba auksinių scenos kryžiaus laureatai, na, tokių specializacijų nebuvo. Ir kai knyga buvo pristatyta Vilniaus knygų mugėje, Vytautas Juozapaitis sako, taip, sako, netgi kodėl negali būti dainininkai nacionalinės premijos laureatai, tiesiog, kad tai nepadaryti miksą, o iš visų, kaip ten, kuo populiaresnis, tuo nepopuliaresnis, ir ten, kad būtent ieškoti skaitytojo. O nacionalinės premijos laureatai. Pokalbį yra 22, nacionalinės premijos laureatų yra daugiau nei 100, tai ir visų neiškalbinsi. Ir mintis buvo tokia, kad į pirmą dalį patenka vyrai nacionalinės premijos laureatai, o į antrą dalį patenka moteris nacionalinės premijos laureatai. Bet kol kas šitas ta mintis nacionalinės premijos laureatės, na, šiek tiek gerokai padėta į šalį. Ir gal kada. Sunku pasakyti, nes yra dabar kitų planų, o... Apie juos mes šiek tiek vėliau. Nes užima daug laiko. Nacionalinės premijos laureatai daug metus laiko sudarinėjami. Ten vienas interviu buvo surastas, publikuotas Šiaulių krašte. O kiti dalykai yra per daug laiko užima. Ir per didelis malonumas, per brangu, tiesiog... Per brangus malonumas. Per brangus malonumas daryti, sudarinėti tokias knygas. Esi prirašęs daug įvairiausių straipsnių įvairiomis temomis. Na, o visgi aktualiausia, kaip matome, išlieka kultūra ir su jie susiję žmonės. Kodėl? Ironiškai pasakysiu todėl, kad man populiaru daryti tai, kas yra nepopuliaru. Nes dabar kultūra yra kaip ir nepopuliaru. Tai tikroji elitinė kultūra, nes dabar visi įsivaizduoja serialai, kad jeigu nusifilmuoja koks žmogutis kokioje reklamytėje, kur reklamuojame, kad ir telefonai, jisai tampa žvaigžde. Taip, labai populiaru vieni kitus vadinti žvaigždėmis. Taip, tai yra tos, o kažkada 90, gal kokiais 3, 4 metais buvo kalba vyko apie elitinę kultūrą, apie elitinį meną. Ir kad yra prabangu leisti tokius žurnalus kaip Nemunas, Literatūra ir menas, ar Metai. Ir kai buvo tiražai tuomet dar dideli, ne visi įsivaizdavo, ką tai reiškia elitinė literatūra arba elitinis leidinys. Tai dabar, kai pasako, kad va, kokie glensiniai žurnalai yra elitiniai, kai yra uždedamos metų dviejų, trijų žvaigždės tos vadinamos, tai čia yra populiarioji kultūra. O man patinka ta tikroji tos ištakos ir kiek galima bandau kalbinti žmonės, rašyti tekstus. Ir turbūt ne veltui yra pasakyta, kad nėra buvusių kagabistų ir buvusių žurnalistų. Nes matėjau, kad tikrai išėjęs iš aktyvios žurnalistikos neberašysiu tekstų. Deja, kodėl? Na, tiesiog taip ir atrodo. Na, kur tu rašysi, kam tai įdomu. Bet pasirodo, kad įdomu ir... Dabar atsirado
Jungtinėje karalystėje leidžiamas leidinys, kuriam aš jau pradėjau rašyti, buvo su Nelė Savičenko interviu. Apie tai irgi plačiau šiek tiek vėliau. Taip, taip. O ir ta kultūra, aš manau, kad turi būti tokie žmonės, kuriems tai rūpi. Tam yra irgi nedidelis skaičius žmonių. Kaip ir sako, poezija skaito Lietuvoje apie 1000 žmonių. O kad seniau išeidavo Brazdžionio poezijos pilnatis 100 000 tiražu, tai žmonės tą knygą tiesiog pasidėdavo, o skaitė realiai 1000. Taip yra paskaičiuota, kad va tokioje valstybėje kaip Lietuva poeziją skaitančių, suprantančių ir mylinčių yra apie 1000. Taip, su šia mintimi pamąstymui mes trumpam išeiname į muzikinę pauzę, po kurios grįžime į eterį ir toliau tęsime pokalbį su žurnalistu, rašytoju Svajūnu Sabaliausku, Gėladuoniu. Pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos pokalbių, kuriame kalbame su žurnalistu, rašytoju Svajūnu Sabaliausku, Gėladuoniu. Na, prieš tai kalbėjome apie tai, kaip Svajūnai šie metai yra tikrai ypatingi pripažinimo metai, apie jo išleistas knygas. Svajūnai, jau 3 metai kaip gyveni Airijoje. Na, pirmiausia, nuo to, dėl ko išvykai? Todėl, kad norėjusi pamatyti kitokio gyvenimo, nes nereikia užsisėdėti savam krašte ir sakyti, kaip aš viską išmanau. Žinote, kai būna tokie, na, gyvena kaime žmogus, tarpukarį tarkime, ir įsivaizduoja, va, čia visas jo pasaulis, ten, kur mato saulė leidžiasi ir kur jinai kyla. Tai, va, ir to užtenka, čia sako, mano žmona, mano karvė ir mano tenai... Ir labai mėgstama komentuoti, ir nu, visą pasaulį žino, taip. Ir tuomet, kai dar... Toks ir požiūris būdavo, kad ai, ten išvažiuoja tik tai nevykėliai, kurie čia Lietuvoje negali kažko tai padaryti. O mano tikslas buvo pabaigti knygą Rūta Staliliūnaitė ir reikėjo ramybės. O žinote, kai būni Lietuvoje ir kai tuomet dirbau 3 darbus, na, prisėsti nieko nereikia, o terminai kaip ir spaudžia, leidikla nori tokių vat... geresnių dalykų ir reikėjo šiek tiek ramybės. Beje, išvyka, ar pateisino tavo lūkesčius? Aš būčiau labiau norėjęs važiuoti į Lenkiją, kurią labai myliu, ir gyventi Varšuvoje, bet dėja, tokių galimybių kaip ir nebuvo, Lenkija tokia pat biedna kaip ir Lietuva, na, šiek tiek vargingesnė, taip. O išvykimas, na, kaip pasakyti, jeigu Airijoje nebūtų tiek daug lietaus, kaip yra pasakyta, kad tai yra žemės rutulio. Daugiau negu Lietuvoje, ar ne? Kaip mėgiama sakyti, čia Lietuva lietus lyja. Tai jeigu čia Lietuva, čia lietus lyja, tai čia pas mus yra Sahara palyginus su Airija. Jeigu 3 mėnesius gali būti, kad vis, kasdien lyja. Daugiau, mažiau. Ir, na, ir ta drėgmė tokia. Vat. Todėl ten auga visus metus žolė, ganosi avis. Ir... Ta, tiems žmonėms, kuriems patinka nešiltas oras, jeigu ten 25 laipsnių, tai jau labai šilta vasara, tai tokie vat galėtų gyventi ten puikiai. Ir kas sako, oi, čia Lietuvoje karšta, tai jeigu važiuoja vasara, jai ir jie tenai bus šalta. Na, o jeigu palygintume gyvenimą ten ir čia, na, pirmiausia, na, nežinau, ar nuo kainų pradedant, ar nuo ko kito? Gali būti toks dalykas, kaip kažkas taip pat jokavo, kad Lietuvoje pirmas asmuo yra premjeras, o tarkime, Airijoje vis dėlto yra pilietis. Nes yra viskas žmogui, viskas jo geroviai, be jokios ironijos. Jeigu 7-6, tarkim, valandą vakaro, nors dar šviesų vasarą, jau yra įjungiamos lempos, gatvių apšvietimas, nors Airijoje yra prasiskolinusi 121% viršyje jos galimybės, bet žmogus netekęs darbo gaus pašalpą, už kurią nereikės atidirbti. Tarkim, man tai neįsivaizduojamas lietuviškas atradimas, kad už pašalpą turėti dirbti. Tai gal tad ir pensininkai už pensiją tegul atidirba. Na, jeigu žiūrint tokia logika. Pašalpų sistema galų gale, arba ten požiūrio į žmogų, požiūrio į jo sveiką aplinką. Na, įsivaizduokim tokį dalyką, kad jeigu žmogus netenka darbo Lietuvoje, kaip pavyzdys, ar ne, ir jisai ten dirba, ir ta, arba būsto netenka, na, kažkas atsitinka. Tai miestas, tai valdybė, valstybė, tarkim, skiria jam socialinį būstą. Ir tame socialinėme būste jisai gali gyventi iki mirties. Ir tas socialinis būstas tai nėra kažkoks lietuviškas bendrabutis, kur jeigu socialinis būstas, tai dažnai valkatynas. Ten tiesiog yra namukas, su mažu kiemeliu, su virtuvė, jeigu vienas žmogus. Jeigu šeima augina vaikus,
tai netgi yra nuompinigiai už tos vaikus ir ten daug pigiau įsinomuoti tą. Ir vaikus augyti ten yra gera, nes minimali maža airio šeima, jeigu yra 3 vaikai, tai ten 4 ir 5. 3 tai yra toks vat vidurkis, kaip Lietuvoje dabar 1. Ir aš nesakau, kad ten tikrai nelyja tais aukso kalnais, yra žmonių, kurie mažesniuose miestuose ir metus darbo nesusiranda, bet Airijoje skatinama gamyba. Šalia manęs yra ir, kaip šalia ten, už 15 km, cemento gamykla nesenai pastatyta, ir aliejaus spaudykla, ir dabar statomas nauja kepykla. Žodžiu, ten kažkodėl tai supranta, kad gamyba yra ekonomikos variklis, o Lietuvoje kažkodėl supranta, kad spekuliacija yra, na, teisingiau, pirk parduok varomasis dalykas. Jeigu verslas Lietuvoje keliasi kažkur kitur, tai ten būtent jie ir yra perkeliamos. Google ir kitos kompanijos steigia savo filialus, nes ten yra mokesčių lengvatos, tiksliai nežinau, tad nenoriu klaidinti ar sakyti. Tad jeigu pasirinkti, na, kur gali tu oriai gyventi ir kur tu gali oriai senti, tai žinoma, tai yra Airija. O Lietuva tai yra gimtoji brangiausia šalis ir čia tu nuo to niekados nepabėgsi, nes tu tik savam krašte savas būsi ir į tave žiūrės kaip į savą. Nors ten sulauksi daug apkalbų ir visokiausių kitokiausių dalykų. O ten tiesiog, aš įsivaizduoju, kad žmonės pradirbę 10 metų gali užsidirbti pensiją. 10 metų pradirbus, tu gali gauti pensiją jau ir laukti jos. Tai tokie dalykai. Ir jeigu pas mus kažkodėl stebuklingai išvažiavo kiek 1 000 000, gal ne, mažiau, ir vis tiek... Ir vis dar tebe važiuoja. Ir tebe važiuoja, ir jeigu tu nori gauti geresnį vietą, turi tai ieškoti blatą, nes, na, kur arba parašyta tokios darbo sąlygos, padaromi konkursai, kad būtent tam žmogui, nes dabar vat, visiškai neseniai pamačiau, ieško vieno tokio vadovo į vieną tokią vietą, tai taip surašyta, kad tik tam žmogui. Ir aš nežinau, kas tas žmogus, kuris laimės tą konkursą. Galėsim, bet po laidos aš pasakysiu pačiai, jūs rašys ir tikrai tas žmogus laimės tą konkursą. Tai ten kažkaip kitaip. Arba decentralizacija yra didžiulė. Jeigu Lietuvoje viskas yra Vilniuje, na, išskyrus uostą, tai ten mokesčių inspekcija, ministerijos ir na, kažkokie tokie, tarkim, regitros ar dar kas yra kituose miestuose. Yra išskaidyta. Jeigu Radviliškiai yra 118, ar ne, ten kažkas, tai ten tokių firmų, firmelių, na ir šita privati firma, bet daug valdiškų įmonių yra miestuose ir miesteliuose, tai dėl nėra to, kad viskas Dublinė. Ir tai pasiteisina, nes jeigu tu siunti kokius nors dokumentus, tai vienur, ten kitur, ir ten dar kas pas juos yra popierizmas. Jeigu tu nori rašyti kažkokį ten skundą ar dar kažkas, tu rašai laišku. Na, ta prasme, kad mažiau būtų kažkokių anoniminių dalykų ir tau laiško atsako. Ne tai, kai dabar rašyk elektroninį. Tiesiog ten dar išlikęs tas rašytinis dalykas. Popierinis variantas. Ir tikrai yra jisai geras ir manau, kad jis ir išliks. Nes tu tikrai tiki, ką tau parašo. Aišku. Čia vėlgi svajonui padėkosiu tikrai už įdomų pokalbį. Padarome trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios toliau tęsime mūsų pašnekesį su rašytoju žurnalistu Svajūnu Sabaliavskiu Geladoniu. Pokalbis su dienos svečiu. Prie šios dienos pokalbio su žurnalistu rašytoju Svajūnu Sabaliausku Geladoniu kalbame apie jo kūrybą, nuopelnus, apie išvykas, apie migraciją, bei apie dar šiek tiek plačiau. Kalbant apie tai, kad jau 3 metai Svajūnai gyveni Airijoje, mes apie tai, ką tik kalbėjome apie tą šalį, kaip būtų galima palyginti kainas ne tik su šia šalimi, su kita. Kaip žinia, Lietuva šiais metais perėjo prie euro. Aš labai norėjau, kad Lietuva perėtų prie euro, kad buvau už tų euro entuziastų, bet tai, ką pamačiau dabar, kokios Lietuvoje pasidarė, tapo kainos, na, tiesiog, kai negalvojau, kad lietuviai yra tokie nesąžiningi, ir turiu minti ypač turgaus prekeiviai, kurie mano akimis eurą prilygino litui. Tai daugelio žmonių tokie atsiliepimai, taip. Taip.
kai pasižiūri televiziją arba paskaitai kažkokius tai tos dalykus, galvoji, ar čia kosmosas ar kas, nes statistikos departamentas sako, kad niekas nebrangs arba šiek tiek pinga. Bet taip, dažniausiai taip skelbiama. Bet kai, na, ėjau turgu elementariai paprašyti pundelio krapų, nu, jis tikrai praeitais metais kainavo tokiu laiku 50 lietuviškų centų. Dabar sako euras. Tai netgi dar daugiau negu vienas prie vieno prilyginta. Arba viena mano pažįstama pirmųjų mėlynių norėjo nusipirkti, stovi ten moteriškė šalikelėje, sustoja, sako, kiek, sako, 6 eurai. Sako, tai palaukit, praeitais metais tai tokių laikų 6 litai buvo. Sako, man taip vaikai liepia, nes sako, dabar euras lygus litui. Ir turbūt pamatė, kad turguje kai kainos pasidarė vienas prie vieną ir prekybininkai pradėjo kelti. Man vienas dalykas yra nesuvokimas, iš kur žmonės turi pinigų. Tai gal prekybininkai tai ir mato, jog prekyba eina, perka, tai vadinasi, žmonės turi pinigų, gali dar kelti, vadinasi, tai yra neriba, tol kol žmonės turės pinigų. Nes buvau Portugalijoje, tai galiu pasakyti, kad Lietuva jau pralenkė Portugalijos kainas, na, o Airija vejas, nes Airija yra brangi šalis. Tai yra tokia, na, brangesnė, tarkim, už Angliją. Tai jeigu tokiais tempais, aš manau, kad būsim ne tik savižodžiais pirmi, ne tik tai kokiais nors nusikaltimais pirmi, bet ir aukščiausias kainos. Čia ironizuoju, bet kodėlgi ne, tai tendencijos tokios. Taip, iš ties labai norėtųsi, kad kitoje srityje bent jau vytumėmės kažkiek atlyginimais, pensijomis ar kitais dalykais. Nes jeigu Airija taip pat žmogus dirbantis, mano draugas, bičiulis, taip pat radviškietis, išvykęs su šeima, jis ten tepa tuos hamburgerius vadinamas, ar ne? Tai jis gauna per savaitę 350 eurų. Už tai, kad tepa 7 valandas per dieną tuos buterbrodus. Tai per mėnesį išeina 1400. Sako, vargo nemato. Bet ar sako, hamburgerius tuos gali valgyti? Čia jau kitas klausimas. Taip, ką pats apskritai galvoji apie migrantus? Tai žmonės, kurie tiesiog išvažiuoja užsidirbti, bet kai pradeda sakyti, kad daugelis sugrįš, aš irgi šventai galvojau ir tikėjausi, kad daugelis sugrįš, bet kai pamatai, kad žmonės nusiperka namus, kad vaikai nebešneka lietuviškai, nes tarkim, toj pačioj Airijoje gyvenant reikia mokytis ir airių kalbą, ir anglų kalbą, tai trečia kalba vaikų yra per sudėtinga, mano kaimynai Latvijai su savo mergaite bendrauja tik angliškai. Nes sako, na, jie tikrai į Latviją negrįš, į savo visą šeimą išsivežė, nes šeima nedidelė. Čia atsiminkim tuos gražius, tokius rožinius pasvajojimus, kad 91 metais, kai jau, na, visai Lietuva išlaisvėjo, kai pasaulis ją pripažino, Amerikos lietuviai sakė, mes sugrįšime į tėvų žemę. O kiek jau sugrįžo? Na, vienetai. Taip, vienetai grįžta ir dabar, bet tikrai, kaip minėjai, svajūnai vienetai. Taip, ir dabar, kai sako, va, šiais metais sugrįžo tiek ir tiek, tai yra tokių tikrai pažįstų žmonių, kurie miršta iš tėvinės ilgesio. Tikrai negali be to sociumo ir jie sugrįžta ir jie dirba tuos nekvalifikuotus darbus arba ten dar kokius nors. Tai yra visiškai sumanoma. Įmanoma ir jeigu Lietuvoje būtų tų darbų ir tų atlyginimų, žmonės tikrai sugrįžtų, nes kaip ir prieš tai kalbėjomės, yra toks dalykas, kad žmonės, na, tu bet kokiam krašte išskyrus Ameriką, nu, nebūsi savas. Nors ir ten tau šipsosis, nors ir žiūrės, bet vis tiek tai yra žiūri, tarkime, lietuvis, latvis, ar ten estas, ar lenkas, vis tiek yra rytų europietis. Ir visi, didžiai daugumai airių ar ten anglų, visi tie rytų europiečiai yra lenkai. Na, o kaip svajūnai yra su kultūra? Tai kultūra, kaip ir kultūra, Lietuvoje yra super daug kokybiškos kultūros ir jeigu va, dar ko Lietuva pirmauja, tai būtent kokybiškos kultūros klausimais, tikrai, tikrai. O Airijai, kaip ir kiekviename, na, didmestyje ar ten dar kažkas yra filharmonijos ir kiti dalykai, taip pat yra aukšta kultūra ir jeigu reikia, tarkim, sėdi į lėktuvą, valanda nepilna ir tai jau Londone, o ten viena iš kultūros pasaulio sostinė. Tai viskas priklauso nuo to, nes atsiminkim tokie dalykai, kaip ir Šiauliuose, sako, nėra kur nueit, o atsivers bet kokį laikraštį portalą, tai renginių yra šimtai. Ką pats veikia Airijoje? Šiuo metu yra internetinė priekyba, o dabar grįžęs ruošiu ir stengsiuosi čia visiau tokia paslaptis, nepaslaptis, jau kai kas ir žino, bet jau kadangi tas faktas turbūt bus ir gyvendintas, tai atsidaryti mažą restoranėlį,
Little Dog in the Fog vadinsis, mažas šuniukas rūke. Kodėl? Todėl, kad mano šuniukas, airiai būna tokie rūkai, išbėgo. Vienas iš pirmųjų kartų čia Lietuvoje tokių rūkų nėra ir tiesiog pasiklydo rūke, nežino kur eit, nes atrodo, kad... Čia kaip iš tos pasakos išiukas rūke. Taip, ir vat, būtent šita pasaka ir galėjo būti parašyta airijoje. Tas, tiesiog būna toks rūkas, kad tu nematai per na, ten per metrą. O kaip su kūryba? Ar jai liks laiko, ar apskritai, o gal jau yra kažkokių sumanimo? Kuo daugiau dirbi, tuo daugiau suspėja, nes jeigu žmogus, kuris žmogus nesuspėja, tai vadinasi, jis nieko neveikia. Dažniausiai taip, na, kokie nors pensininkai, tarkim, visą dieną, arba ten bedarbis, koks nors visą dieną sako, va, tai eisiu iki parduotuvės ir net iki jos nenaina, nes nu kažkokių tai reikaliukų atsiranda. Prie Facebook'o pasėdėti, ten televizorių pasižiūrėti ar dar kažką tai padaryti. O kūrybiniai planai tai yra tokie, kad aš noriu pagaliau išleisti romaną. Ir jį išleisti ne Lietuvoje, o yra mintis tai padaryti Ukrainoje. Po to, kodėl Ukrainoje? Na, tiesiog aš tą valstybę įsimylėjau ir dabar 19 dieną išskrendu vėl. O taip pat ir angliškai. Nes kultūrinės knygos, jeigu at, pačios klausimai buvo, kodėl ta kultūra, tai kultūrinių knygų aš kažkaip turbūt jau ir nebekursiu, nebedarysiu. Reikia pereiti į kitą lygmenį, tai būtent romanistika. Na, gal kokie ten atsiminimai ar ten, na, bet vis tiek tai yra daugiau romanistika. O ir Lietuvoje, žinoma, gal tą romaną išleis, bet kai yra tokie honorarai ir tokie tiražai, ir kai knygos taip pat pasidarė jau europinio lygio kainos, tai kažkaip tie žmonės, na, turi būti labai jau kažkuo. O... Kaip supratau, Lietuvoje leisti neapsimoka knygų. Na, jeigu išleidi kokį nors bestsellerį, ten kaip visai netikėtai nelauktai su Baliauskaitės knyga įvyko, žinot, kai ten leidyklos kelias nenorėjo imti, tai taip, tada apsimoka. Bet tiesiog yra per mažai skaitančių ir per mažai kalbančių lietuviškai. Tai yra 3 milijonai, na kiek 5 milijonai Lietuvos gyventojų, lietuviškai kalbančių žmonių turbūt visame pasaulyje. O kai viską suvalgo dabar internetas ir tu gali prasipumpuoti begalį informacijos ir nemokamai, tai kam tiesiog pirkt. Tai supratau, planų visam grįžti į Lietuvą kaip ir nėra? Aš labai norėčiau būti Lietuvoje ir visur sakiau ir išsakysiu, bet tiesiog dabar šiuo metu yra tokia situacija, kad reikia užsidirbti, nusipirkti kokį Vilijampolį, na, Kaune aš turiu mintį, namuką, o tam, jeigu būsiu Lietuvoje, tai užtenka tik nuomai. Tai būtent labai materialus ir paprasti dalykai. Reikia užsidirbti pinigų ir nusipirkti namą. Aišku. Na ir ačiū Svajūnai, kaip būtų įdomu šnekėtis, mūsų laikas eina į pabaigą. Ir pabaigai patiems palinkėjimas visiems radijo klausytojams. Na gal laidą pabaigime šviesesnėmis mintimis. Žinoma, nes gyventi vienoje gražiausių pasaulio šalių Lietuvoje yra gera. Lietuvoje yra labai švaru ir linkėčiau, kad žmonės būtų švarūs tiek vidumi, tiek išorė. Ačiū Svajūnai, šiandieną pas mūsų studijoje svečiavasi ir mes šnekučiavome su žurnalistu, rašytoju Svajūnu Sabaliausku Geladuoniu. Ačiū visokios tau sėkmės Svajūnai ir manau susiklausysime kada nors ateityje, vėlgi kalbėsime apie tavo naują išleistą knygą ir ne tik. Ačiū ir iki susimatymo.